Per ilgai mes buvome kartu, per daug bendrų minčių, košmarai susapnuoti paryčiais, suteikdavo keistų vilčių. Bet aš išmoksiu tarti savo vardą, paslėpsiu vis dar keliantį randą, pakilsiu ten, kur pamuštas buvau, nubrėšiu naują maršrutą, skirtą tik sau. O čia yra jūsų šitas brandulys. O kiti tik tai arbatą nešioja, arba laksto su šaunikais. Tai pokerį surinkai? Matai, Povilai, tikram pokeriui reikia 4 kortų, o ne? Tai ko tu nori? Klausyk manęs įdėmiai. Aš galiu būti 4 kortą. Tu nori prie mūsų prisijungti? Ne. Aš nebenoriu daugiau kariauti. Nebenoriu. O kas nori? Kas? Visi. Ir tavo Hubertas, ir Laurensas. Berniukai trokšta tiesiog adrenalino. Tai sakyk, ko nori. Aš noriu pasimatyti su Hubertu. Man reikia su juo pasikalbėti. Lorenzas apie Hubertą žino? Vladai, išklausiu, ar Lorenzas apie Hubertą žino? Nieko nežino. Aš vienas pats viską įsiaiškinu. Kaip įsiaiškinu? Labai paprastai. Hubertas yra Gvido Dolskio brolis. Tada man viskas atsistoja į savo vietas. Gerai. Aš pasikalbėsiu su Hubertu. Bet aš noriu. Aš noriu su Hubertu susitikti. Man tai yra būtina. Gerai, aš to paskambinsiu. Aura, gali ateiti čia? Aura, pasistojo toks klausimas. Aš negalvojau, kad aš tą klausimą kam nors, kada nors užduosiu. Tu sutinki būti mano žmona? Tu šiaip jaustai agurkus ir nei iš šio, nei iš to užduodi tokius rimtus klausimus. Aura, tu jauna, aš kiek man dar liko metų, laikas bėga labai greitai. Ir mes galim daugiau niekada nesusitikti. Todėl aš turiu žinoti, nes čia prasidėjo tokie lunaparkai. Aš turiu žinoti. Aš už tave kovoju. Ar už tėvynę? Ką tu geri iš vakar? Nieko. Ir nerūkiau. Tai aišku, kad taip. Tai aišku, kad taip. Sutinku. Berniukas ar mergaitė? Jokio skirtumo. Į žurnalus skaitai? Šiais laikais jokio skirtumo. Nors tu sakė, kad nori berniuką? Labas, Hubertai.
kažkokia uogienė pautienė gavosi. Kokia uogienė? Mūsų visus surinko į vieną krūvą. Lorenzas apie tai nieko nežino. Lorenzas, Lorenzas! Jūs kartuojat kaip mantra. Lorenzas! O ką keini žino? Viską žino. Pareigybės, adresai, kad mes viena komanda. O ką jis kalba toliau? Jis nori taikytis. Keinys. Jis atrodė labai išsigandęs. Išsigandęs? Jis geras artistas. Tas tavo Keinys. Jis suvaidina savo mirtį, paskui prisikelia iš numirusių. Ko jis iš tikrųjų nori? Neliečiamybės ir taikos. O ką jis mums gali pasiūlyti už tą neliečiamybę? Aš neklausiu. Aš manau, kad jūs to turit paklausti. Jisai žino visus verslininkų planus, piniginės machinacijas. O iš ko tu sprendi, kad jis nežaidžia su mumis? Aš manau, kad šį kartą viskas labai rimtai. Kodėl taip manai? Lorenzas yra kažką sugalvojęs, Keinys labai bijo. Man atrodo, kad jis nori prie mūsų prisijungti. Palauk. Dirbti kartu. Palauk, čia tau taip atrodo, ar jis taip sakė? Pokeriui reikalinga ketvirta korta. Aš jaučiu, kad jis nori būti ta ketvirta korta. Gerai. Priimam jį į žaidimą. Padaryk jį tą ketvirtą kortą. Supratau. Nesinervuokit. Makaras išmetė mane iš namų. Niekšiškai. Sėdžiu dabar komunalkėje. Su vaiku. Ant rankų. Pasimaišė jam. Ponia Ema, jūsų ateitis šviesi. Kontraktas yra užregistruotas. Apskūsti jo niekas negali. Visos Makaro valdos priklauso jums. Sveikinu, jūs labai turtinga moteris. Sveikinu. Bet kokiam teisme galėsiu jūs apginti. Bet kokiam. Štai mano vizitinė kortelė. Manau, mums reikėtų pabendrauti ilgiau. Nes čia yra visokių teisinių kazusų. Mielai. Jūs šį vakarą laisva? Taip. Tai gal aš galiu atvažiuoti pas jūsų namus ir atsivežti vyno? Na, kažkur už 2 valandų. Man būtų malonu. Dabar jaučiuos tokia vieniša. Tai vyną išrinksiu savo nuožiūrą. Aš jums pasitikiu. Kaip advokatu? Šitą klausimą galėjo nebūti. Aš labai atsiprašau jūsų, bet aš turiu išeiti idėją. Čia už kavą. Ir iki greito. Šviesi ateitis jūs. Iki. Iki greito. Labas. Labas. Užeik drąsiai, Viktoro nėra. Pagaliau aš laisva. O kuris? Jis areštiniai. Dėl Neringos. Taip, jis ten pagrobė jos vaiką, glutą, kažką. Mm-hmm.
Nieko tokio. Draugai ištrauks. O už ką aš galiu padėti? Aš labai, labai, labai silpna. Tuoj bus vakarienė. Tas gerai. Bet, žinai, man po vakarienės reikės pavažiuoti iki senuko tokio. Nori, kad testamentą surašyčiau. Gerai, bet po vakarienės, gerai? Sutinku. Astuk, kaip pasakysi. Nuo šiol čia tavo namai. Aš va, užsakiau, kad sienas perdažytų. Matau, matau. Na, kaip pasakysi, Astuk. Viską pasakysi tėčiui. Dėjom ramu. Gal dar neringa, kur netyčia sutiks? Nu, dabar bus ramybė. Buškis sako ramu, tik tai kaimynai brūzda. Tai. Važiuoj. Važiuoj. Na, tau pavyko pasimatyti su Hubertu? Taip. Tai ką jis pasakė? Nieko. Kaip tai nieko? A? Tu turi su Hubertu susitikti, aš tik raštinis. A, taip, taip, žinau, aš ir jis. Hubertas teisingai mąsto. Jis tavęs laukia. Kur? Važiuojam kartu, aš nuvešiu. Gerai. Važiuojam. O, va tu ką, ką čia konstruoji? Taip, duris minuoju. Nors nemanau, kad jie šią naktlys gerai gavo. Kinys skambina dėl Santos. Pasakiau, kad įsiunčiau į šiltus kraštus, tai baisiai patenkintas. Ar tai čia duris sproks, ar čia visas namas? Duris. Gaus kaveldrų įsilakstyti. Aišku. Gerai, einam. Man reikia su tavim. Pakalbėti rimtai. Vėl geri. O, tokie laikai. Nepyk, mesgi ne kiborgai. Tai tik jūsų laukia nemaloni procedūra. Kokia? Reikės ant galvos susidėti juodą maišą. Maišą? Taip. Tau reikia jo? Ne, man nereikalingas. Geras maišas. Ūkiai pravers. Gaudyk jo matai. Supratau. Ačiū. Prašau. Liepai skrido vėl gerimai. Ai, blin, tu kaip pošvis. Negerk, nesušaudik, pipkių nestumdik. Žinai, aš buvau priejęs tokią būseną, kad... Ai, bet geriau nepasakosiu. Tai papasakok, vis tiek giminės būsim. Sakai? Nu, nebent... Vis dar nenori savo šeimą mentų įsileisti. Už tave. Tugi ne mentas. Tu bachūras pas tave jau normalios panetkės. O jeigu turim tai su Liepa, tai... Žinaigi mes jau... Mes tėvo neturim, motinos jau irgi nebeturim. Ašgi Liepai vienas likau. Tai kaip ir turėtum manęs atsiklausti, ar aš sutinku tavo atiduoti savo vienintelę seserį. Hmm? Ką, neteisingai? Gal ir teisingai. Nu, tai jeigu teisingai, tai klausk. Ko klausk?
Nu, ko, ar sutinku, ar ne? Žinok, be tokių klausimų į giminės niekas nepareina. Aš Keinį irgi klausiau. Nu, ir ką pasakė? Ką jis ten pasakė? Šūdas su malė ir kiek. Tai tu manęs klausk. Gerai. Ar tu sutinki, tavo sesuo taptų mano žmona? O, koks netikėtas ir įdomus klausimas. Reikia pagalvot. Nu, ir pašnekėsi su tavim rimtai. Ne, tai Liepa gi vis tiek geresnė už tave, tai nesusiras. Negi jautri, tokia trapi. Jei reikia stipriau žmogaus šalia. Galėsiu bent rimtai numirti. Ką tu čia nusišni? O ką? Aišku. Ašgi ilgai negyvensiu. O va jūs gyvensit ilgai. Tai už jūs. Nuo šiol tavo priešas, mano priešas. Viena šeima. Viena šeima. Ponas Vladas, Vladai Keini. Malonu susipažinti. Čia jūs, Hubertai Dolski. Kreipkimės viens į kitą, tu. Gerai. Gal ko nors stipresnio, ar? Vandens. Na, tiesą pasakius, galėjome ir anksčiau susitikti. Bet Makaras buvo mano žmogus. Tavo priešas. Tai tiesa. Kaip dukra? Ištekėjau už Kuperio? Dar ne. Gera būtų pora, ne? Tai vis tebe draugauji su tais Lorencais. Tikslai. Vektoriai sutapo anksčiau. Iki vakar dienos. Matai, Vladai, koks įdomus tas gyvenimas. Dar prieš mėnesį mes norėjom tavo lavono, o tu šiandien ateini taikytis. Matai, aš nežinau, kas jūs tokie. Pragyvenęs tik amžiaus, aš supratau, kad reikia kalbėtis. Daug nelaimių. Įvairių nesutarimų vyksta vien todėl, kad žmonės neaiškiai kalba. Tai tu man pasakyk aiškiai. Kas surinko apie mus medžiagą? Tik nesakyk, kad tu. Aš ne Povilas. Laurensas. Taip ir maniau. Žinai, tu mums nebeįdomus. Čia Makaras norėjo tau žvakutę ant kapą uždegti. Lai ilsis ir ramybė nerami jo sielą. O kas paguldė Makarą? Nežinau. Aš nieko negirdėjau. O kartais ne Kuperis tavo užsakymu? Ne. Man buvo reikalingi pinigai. Ne Makaro lavonas. Tai ko tu iš manęs nori? Taikos. Hubertai, tik tai taikos. Aš išmoksiu tarti savo vardą, paslėpsiu vėlį.
vis dar kelianti randą. Pakilsiu ten, kur pamuštas buvau, nubrėšiu naują maršrutą, skirtą tik sau.